Literatūrinės pasakos Salomėja Nėris, našlaitėlė. Tikslas ir uždaviniai. Pagal bruožus atpažinti ir skirti literatūrinę ir liaudies pasaką. Mokėti raiškiai skaityti ir sekti pasaką. Literatūrinės pasakos. Pasakų Sigutė, Gulbė karaliaus pati, Žibinkštėlė ir kibirkštėlė autoriai nežinomi. Šios pasakos yra sukurtos žmonių ir eina iš kartos į kartą, iš lūpų į lūpas gyvų žodžių. Kiekvienas pasakotojas, sekdamas išgirstą pasaką, ją vienaip ar kitaip pakeisdavo, pagražindavo, kažką nuo savęs pridėdavo. Taigi šios pasakos yra visų kūryba. Tai vadinamosios liaudies pasakos. Taip pat skaitysite Vinco Pietario Lapės gyvenimą ir mirtį ir Salomėjos Nėries našlaitę. Tai liaudies pasakos, tačiau jos yra perkurtos, rašytojų pagražintos ir net sueiliuotos. Hanso Kristiano Anderseno Bjaurusis ančiukas, Janinos Degutytės šaltinėlis – tai autorinės literatūrinės pasakos. Tai reiškia, kad jos sugalvotos ir sukurtos vieno rašytojo. Prisiminkime, kad liaudies pasakos neturi vieno autoriaus – tai visų žmonių liaudies kūryba. Tuo tarpu autorinės ar literatūrinės pasakos turi vieną autorių. Atlikite nurodytas užduotis iš vadovėlio. Perskaitykite pasakas.